Man labiausiai patinka, kai žmonės dirba tokius darbus su šortais. Taigi ne vyrui. O vyrins jau su kelnėm, ne? Pradžia daug nežinai. Sveiki sugrįžę iš Shitbuild. Šiandien turime sekmadienį. Šiandien bandysim, na jau išsakau, matyt kokį 10 kartą, bandysim užskurti šitą mašiną, kuri jau panaši į mašiną. Mes ją už kadrą surinkome į vientisą tverinį, bet iš esmės viską reikės nuimti, nes čia tik laikinai uždėta. Taip pat pasikviečiau draugą Evaldą į pagalbą. Mano sedanas kurį laiką jau nevažiuoja, nes ten va senas variklis, čia naujas variklis. Turime B16A. Tai dabar Evaldas pagelbės man jį surinkti, tiksliau jisai surinks. O aš su Aurimu tuo tarpu darysime čia toliau reikalus. Tai laidynas, Aurimas padaro sankabą, prijungiam akumuliatorių, skysčiai. Nežinau, bandysime užkurti. Pasižiūrėsim, kiek pasiseks. O po pirmo užkūrimo, jeigu viskas gerai, tai šalinsime tai, ko nereikia, nes sportiniai mašinai tiek daug klaidų nereikia, kiek čia jūs įmatot. Tai nedelsiam, darom, o po to jau žiūrėsim, kaip pasiseks. Turime pusę 11. Nu, kaip visą laiką, šokam į timelapsą. Valiai, trali, valiai, pietų pertrauka baigėsi. Tai šiandien tęsim toliau darbus, sekmadienis. Tai judam link užvedimo. Tai laidų pinė išvedžiota, liko izoliuoti ir prasivesti iki dėžės. Aurimas per tą laiką pajungė kūrą gale. Dabar turime jau beveik 3 valandas po pietų. Tai iš esmės čia viskas juda sėkmingai. Evaldas turėjo pabėgti, nes turi kitų asmeninių reikalų. Tai blokas iš esmės surinktas, liko surinkti ten šiek tiek apačios ir galima bus mauti galvą. Tai nežinau, dabar keliamės į tą kadrą, kai baigiu daryti laidus ir pradedu dėti į saloną. Saloną laidus, saugiklinės visas jungti, viską. O Aurimas jau atsinešė S2000 išmetimo kolektorių. Jį reikės šiek tiek dar pamodifikuoti ir jis šiaip beveik idealiai ir tinka. Ir tą pat likus, ką žinau, gal ir pabandysim šiandien užkurti, jeigu ne, nu tai tikrai artimiausiu metu. Tai nedaug žodžiaujam ir ką, žiūrim kaip darosi išmetimo kolektorius, kaip pabaigiau laidyną ir važiuojam toliau. Ne? Tai Aurimas dabar turi pakeisti S2000 pelėtų ir šią dalį. Nu, aš čia toks storesnis, jo. Ir tiesinis pjūklas sugedo. Nu, jis jau sugedo.
Gali rankytėm nupjauti. Sėkmės. Nežinau, kiek čia metų pjausi. Tai ne su šituo. Jums tai pjauna? Su šituo. Manau, kad šitas su sovietiniu. Šitas yra piktesnis. Nežinau, reikia bandyti. Jeigu ne, tai ne. Man labiausiai patinka, kai žmonės dirba tokius darbus su šortais. Nevyrinu. O vyrins jau su kelnėm, ne? Pradžia daug nevyrinu. Žodžiu, korta ne per stipriausia. O tėve. Send it. Reikės pjaut ir pasukt. Nu, žodžiu, ten. Man atrodo, pailginti kažkurį reiks. Nu, bet žodžiu. Na, žiūrėsim. Tai dabar šiek tiek stipriau prikabinsiu ir tada reiks naimti normaliai apsivyrinti. Tomorrow. Sveiki, sugrįžę Shit Build. Dabar visi mūsų video bus tokie labiau kratiniai. O taip yra, nes liko nepilnai 11 dienų iki kelionės į Lenkiją, į FT Cupą, tai bus tikrai įdomu. Dabar turim pusę 10 vakare, pirmadienis, važiuoju į garažą, Aurimas irgi šiandien po darbų pailsėjo ir neseniai irgi ten atsirado, dirba toliau prie Mazdas. Aš šiandieną šiek tiek padirbėsiu prie Civico, jeigu atsimenat, lenktynių trasoje sugedo greičio dėžė. Tai nusipirkau dar keletą dėžių ir susirinksiu iš karto dvi vienodas, jei netyčia Lenkijoje kas nors nutiktų, kad galėčiau tiesiog per traukėlę greit apsikeisti ir važiuoti toliau. Na, bet greičiausiai bent jau aš tikiuosi, kad taip nenutiks, o prieš tai buvusi bėda nutiko dėl keisto dalyko, atsisuko antrinio veleno veržlė, kai serijoje jinai nėra fiksuojama, tiesiog su dinometriniu raktu užvežiama, tai net nežinau, tai tiesiog aš ją dabar prisuksiu tinkamai ir dar panaudosiu šiek tiek Loctite, nes manualė to nerašo, ir tikėsis, kad nebeatsisuks. Dėja, bet atsisukusi veržlė užspaudė guolę ir viskas įstrydiko greičio dėžės korpuse. Korpusas minimaliai truko, tai į tą pačią dėžę nebegalėjau surinkti. Tai dėl tos priežasties tiesiog teko nusipirkti kitą visą dėžę. Na, iš tiesų reikėjo tik dangčio, bet neradau pirkti tik dangčio. Tiesiog dabar pakeisiu viską į naują korpusą, tai tą ir matysit, kaip darau. Taip pat apžvelgsime, kaip sekasi Aurimui, kokioje stadijoje yra Mazda. Ir manau, šią savaitę padirbėsime daug. Ir tikiuosi, kad greitai bus dar daugiau video. Tai nepamirštam paspausti like ir subscribe. Jūsų jau beveik 1000, padėkite mums jį pasiekti. Ir nežinau, gal kažkas nuo to vyks vieną dieną ir važiuojam. Labą dieną. Shit Build. Shit Build. Shit Build. Klausyk. Klausau. Gal žinai. Pasisveikink su žmonėm. Gal žinai, kur yra išmetimo koliko tas vėlinės, nu, ant išmetimo koliko gal man žiedas. Yra naujas nupirktas, jeigu tau tiks. Nes, tu prasme, yra 1000 koliko, o ne vieno žiedas, tai aš nežinau, kur jie visi vyko. Vienas čia gal nėra.
Tamas 80 vamzdį plusas 2000 kolikas. Tiesa, Aurimas išmetimą daro, taip. Tai čia yra matyti, Aurimai, galėjai ateit pažiūrėti. Kažkur čia guli. Na, žodžiu, reikia užsilipti paim. Čia turėtų būti. Padėjai taip, kad nepasiekčiau? Aš pats net nematau. Bet iš atminties aš atsimenu, kad čia dėjau. Tai reikia užsilipti pasižiūrėti. Kaip mato Aurimas, kol manęs nebuvo, jau pritvirtino išmetimo kolektorių. Ir nuo S2000 kolektorius atrodo, kaip buvo gimęs. Kaip buvo gimęs čia. Gerai, kur man žiūrėti? Ten maišelėje turėtų būti arba dėžutį kokiai nors. Tai keliamas į tam lapsus, dirbam ir reikalų. Ardžiau dėžę, Aurimas faktiškai lietvamzdį sudėjo, nu čia pamena tą, kuris ten labai didelę skylę turi. Tai. Nematau, ten užsidaro ar ne? Pasižiūrim, taip, puikiai. Reiktų tarpinės gal tik naujos, reiktų pasimatuoti. Jo, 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 puikiai, gražu. Tai va, S2000 kolektorius, mažytis flenčiukas nuo Hondas. Ir turime 80, nu, jau turbinai faktiškai pasiruošęs esi. Ir čia matyti mažai sveria, ne? Ja. Kalbant apie lengvus dalykus, tai norim padėkoti Pauliui iš Autodinos. Mes turime aliumininių kėdžių laikiklių, pas man žino. Gali dar ir kėdę šiandien susidėti? Kurią kėdę? Abidvi. Kas yra abidvi? Nu, ir keliai, ir vairuotojai. Ne, tai... Viską turiu. Bent reikia išsirinkti, kas ta kėdė. Lopšys. Jo, jo. Tai ir ta mėlyna? Tai dėk mėlyna, čia dabar gineriai svarysiu taimą taktą į dzin. O po to tai jau reikės žiūrėti, kad su Hansu visko draugauti. Su vokiečiais? Su vokiečiais. Tai gerai, Aurimas tęsia duslės. Labai daug virinti reikės, aš mačiau. Nu, užtegu, bet išmetimo koliką gal virinti. Jo, po to, kai automobilis nusileis, kiek žemiau galės. Nerodykim. Kaip vyrinasi su Tigu. Tigu. Jo, ja, dar sustabdžius čia liko, nežinau, matyti reikės išsimatuoti visą eigą ir tiesiog eisi. Su Tigu. Gerai, einam dirbti, nėra čia ko. Jau duslė prišamanino. Nu, tarpai normalus. Viskas atrodo kaip gamykliškai. Man reikėjo spacerio. Kadangi aš nuo priekio nupjojau, primečiau, kad čia kaip tik spaceris. Tai jeigu man viskas tinka, aš čia apvirinu. Ir palieku tą spacerį. Čia viskas susisuka. Na, dar tik tarpinės reikės. Ir čia viskas kaip iš gamyklos. Jėga, jėgelė. Nu ir Aurimas sakė, kad čia greičiausiai... Necenzūrinė leksika bamperiui. Tu sakėjai poliglotas. Jėga, lietvamzdis edition. Nu žodžiu, yra ką veikti. O aš tuo tarpu jau dedu dėžę. Dedu savo pavaras atgal, pasimatavau ūkiškais metodais su tiesiom plokštelėm, koks aukštis. Dabar bandysim surinkti atgal į krūvą. One eternity later. Alio, valio, turime pusę dviejų.
pirmadienis eina į pabaigą, prasideda antradienis. Tai dėžė dabar yra, nu, čia pas mūsų HS-elis kaip įprašta. Dėžė yra spaceriai sureguliuoti, reikia nupirkti naujus varžtus, priveršti blokuotam diferencialui prie perdavimo. Nu ir bus galima surinkti viską į vieną gražią krūvą. Ir pratęsime darbus jau rytoj antradienį. Liko, tai yra šiandien, jo. Liko 10 dienų iki FTK po. Paspaudžiam laiką. Jau antradienis, pailsėjom Saurimu darbe. Šiaip jai, tai ir darbe nesigauna pailsėti. Bet, nu, mes čia, kaip mano žmona sako, pailsim, ne, atsigaunam. Tai. Meditacija viskai. Jo, tai aš šiandien buvau pietų pertraukos metu didelis kurjeris. Tai buvom Niponė, iš Arūno gavom CL Breaks, jeigu kam reiks, galite ir man parašyti. Dar čia iš Anglijos, Lenkijos detalės. Viena detalė to juodai dėžiai slaptam, gal būsimam projektui. Na, apie tai kažkada ateity. Alyva į difą, alyva į greičių dėžę. Žodžiu, visur vien detalės jau dabar mėtosi. Laikikliai visokie iš Autodyna Racing. Žodžiu, visko čia daug turim. Beliko tik tai sudėti. Aš pasibaigsiu savo dėžę, kurią dariau vakar naktį. Ir tame atkipsiu į pagalbą Aurimo ir bandysime, nežinau, nuojau prijungti paskutinius laidus. Aš matyt, tai jau sakiau, nežinau, kiek kartų, kokį 20. Bet, nu, kažkada tai įvyks, tai tikėkime, tai įvyks šiandien. O jūs paspaudžiate like, subscribe, pasidalinkit šiuo video, gal pamatys draugas, kuriam irgi patinka tokie dalykai. Ir netyčia gal kažkas nuo to įvyks ir jūs matysite daug geresnio kontento. Tai Mazdore, liko 9 dienos iki lenktynių, iki kelionės į lenktynės. Mes jau užsiregistravom, draugai iš Lenkijos čest, tai pakuojamės. Darom, dirbam, nežinau, žiūrėsim, kaip seksis. Keliamės į timelapsą. Kol aš žaidžiu su greičiu dėžė, Aurimas daro safety precautions. Tai padarė dar vieną papildomą laikiklį, kad jeigu labai stipriai startuos, kad neišlaukštų žemyn. Nu, kaip sakant, atsarga gėdos nedaro. O aš va, fiksacinių klijų, varžtų turiu kalną. Einam sukti perdavimo prie blokiruotės ir jau po viską mauti į krūvą. Taigi, šiaip netaip surinkau savo dėžę, dabar dar ją šiek tiek apsivalysiu. Jaučiu nusipūsiu, kad civilizuotiškiau atrodytų, nes dabar atrodo kaip dėžė išroto. Aurimui su kėdžių montavimo projektas ne visai paėjo, teko užsakyti iš UK-aus specialius ar X7 sportinių kėdžių laikiklius. Tad dabar jisai daro greičių dėžį laidus, jeigu tiksliau atbulinės eigos signalo laidą ir greičio, taip. Eventually. Dabar turime antradienį ir pusė 11. Šiaip jau esu stipriai pavargęs, bet reikia dirbti. Nes už savaitėlės jau lėksim, nu šiek tiek daugiau nei savaitėlės, į Lenkiją, į FTK, tai einu valyti dėžės,
susitvarkyti visą šitą savo šabakštyną ir tuomet padėsiu Aurimui prie jo darbų. Kol aš žaidžiau su dėžė, Aurimas sudėjo va visokius bling dalykus, kuriuos jis iš tiesų gavo su šitą mašiną, kas yra visai smagu. Tai dabar liko sudėti kitą pusę, sulaukti stabdžių disku, reik patikrinti suportus, ar jie veikia. Nu žodžiu, darbų belekiek, turime beveik 12 valandų nakties. Jėga, šiandien baigėsi antradienis. O aš vienu atsivarysiu matyti civiką iki vartų, sudėsiu aš įtempėją mechaniškai reguliuojamą, tiksliau naują įtempėją ir parazitinį guolį automatiškai reguliuojamą, mechaniškai reguliuojamą. Tai ką, varo mašiną.